Negaliu iškentėti, daugiau reikia greičiau spidą pasijungti ir pažiūrėti. Jisai jau čia pastatytas, tik tai dar neįjungtas. Kur pliusas, kur pliusas? Čia pliusas. Ir pajungia apšvietimą ir... Ir video blogas, ką mes čia turim dėžėj naujo. Supa front lamp unit. Daryk pažiūrėtas vidai. Kai gerumo. Čia dar varšteliai kažkokie susukti. Bet manau turėtų tikt. Nu va, sudėjau, nežinau. Biškai keistai atrodo, kai jau čia tiek išlindė. Gal kol kas pradžiai paliksiu, kad užkursiu jom. O paskui tiesiog ieškosiu gal žemesnių ar dar kažkas galvosiu su to dangteliu. Nes dar biškai man čia nebaisiai gražiai atrodo jos. Bet čia bendram vaizde po biškai. Video blogas. Jau nusitepiau Miatos galinius ketvirčius. Čia turiu įsimaišęs biškį dervos, čia turiu stiklo audinio, čia turiu teptuką ir volelį, dabar čia užkraunu audinio ir čia užkraunu audinio. Laukiam kol išdžius, paskui užkrausiu dar audinio ir galėsiu nuimti šitų galinių kumpių formas ir realiai bus su jais baigta. Nu va, ir Miatos buferį biškį apsitvarkiau, jau išdžiuvo čia visur, kur buvo skylės, tai dabar jų nėra. Viskas čia užtaisyta stiklo audinio. Ir žodžiu, ką darysim su šitu bumperiu, tai kažkokiu būdu man čia reikės pasidaryti quick release, kad galėčiau greitai jį nuimti nuo mašinos, paspaudęs porą mygtukų, atjungęs fiškės posūkių ir galėčiau greitai nuimti šitą buferį ir patogiai privažiuoti, kur reikia. Ten buvo kampas nulūžęs, tai reikėjo priklijuoti. Šiaip visą kitą bendram vaizde čia jisai visai neblogai atrodo. Dabar ko labiausiai jam reikia, tai reikia visą sušveist, visą sušpakliuot. Realiai čia sutvirtinau šiek tiek, čia sutvirtinau, nes buvo gana silpna vieta. Čia sutvirtinau. Pats bumperis tikrai nesveria tonos. Sveria, nežinau, max 3 kilus kokius. Reikia dar biškį apšveist, gal apšpakliuosiu minimaliai ir nesiruošiu šio idealiai daryti, nes jisai kartu važiuos į dažyklą su visa mašina ir žodžiu visą jį reikės ruošti kartu su mašina ir bus viskas daug paprasčiau, kai viską špakliuoti vienu kartu ir viską nudažyti vienu kartu. Nešiau bumperį, o čia džiūsta jau Miatos sparnai padaryti. Tai turi išdžiūti pirmas sluoksnis, tada užmesiu dar kelis sluoksnius ir bus viskas labai gerai. Ir Miata jau sutepliota, žodžiu nenufilmavau po pirmo sluoksniu, bet čia tiesiog buvo atlikusios dervos tamsios, tai su tamse padariau. Šitą šoną su šviesia, šiaip nėra skirtumo. Dabar čia sudėjau nemažai sluoksnių ir dabar reikės palaukti, kol viskas sudžius, viską bus galima nulupti ir turėsiu galinių kumpių formas. Ką dabar dar bandysiu pasidaryti, tai jaučiu, pasikelsiu mašiną, nusimsiu ir priekinius ratus ir reikės atsisukti amortikus priekinius išsiimt. Galinius išsiimsiu, kai nuimsiu sparnų formas, nes dabar į bagažinę biškį neina prieit. Kodėl aš tą darysiu? Nes vešiu šitus amortikus restauruot, taip kaip ir Supros restauravau, nes niekada negali žinot, kada gali reikėti pareguliuoti, o šitie sriegučiai jau šiek tiek užkepę, žodžiu, ir nėra labai lengvai vaikščiuojantys. Tai geriau išimsiu koilus, nuvešiu, viską pravalysim, prarestauruosim. Taip kaip ir dariau Suproj. Prie to pačio, kai jau būsiu įsėmęs koilus ir realiai visa mašina bus pakelta, tai čia dar turiu Miatos 1.8 stabdžius, kurie yra ir tiek diskai, tiek patys suportai didesni. Noriu susikrauti 1.8 stabdžius, nes kad ir kiek aš juos restauravau, kad ir kiek darėm kažką, bandėm tiek naujinti, tiek dar kažką daryti, nieko gero iš tų stabdžių neišspaudžiau.
Tai žodžiu, krausim 1.8 stabdžius ir manau, kad neturėsim bėdų. Šitas gavau iš Laisvūno, tai ačiū Laisvūnai. Jisai su jais lėkė, kiek žinau, žiedę ir sakė, kad neseniai buvo perinkęs, tai realiai aš tik tai patikrinsiu, ar cilindriukai vaikšto normaliai, ar kreipinčios vaikšto. Jeigu niekščiai neužkepia, tai aš nesiruošiu jų tikrai restauruoti iš naujo. Tiesiog nuimu senus ir uždedu šitus ir viskas. Taip, tai biškį pradėjau ardyti. Ir dabar greitai parodysiu tiem, kas klausia, kuo skiriasi 1.6 nuo 1.8 stabdžių. Tai va, čia yra 1.6 stabdžiai, čia 1.6 diskas priekinis, čia 1.8 priekinis suportas ir čia 1.8 priekinis diskas. Tai va, galit matyti. Kaip ir nesitikėjau, tai susidūriau su dar viena maža problema. Dedant 1.8 stabdžius, dedant 1.8 diską, jisai remiasi į šitą dulkių skardelę. Tai žodžiu, šitas šrotas turės būti nuimtas, nes akivaizdu, kad ir suportas netiks, nes irgi čia greičiausiai liesis į šitus. Tai, kad šitą dalyką nuimt, reikėtų nusimti turbūt visą šitą reikėtų nusimti. Tai žodžiu, nieks čia nežais, aš tiesiog paimsiu bulgarkę ir čia nupjausiu ir tą skardelę išmesim lauk. Šiaip jinai nėra supuvus, bet čia, kad ją nuimti, reikėtų visą šitą išardyti, tai eina jis iššikti. Good, tai mėtos koilai out. Dabar reikia užgesinti šviesą ir važiuoti. Tai dabar dar susipakuoju šitą į plėvelę, kad paduot tvarkingai. Čia jau vieną susipakavau ir nuvešiu priekinius, o galinius išimsiu vėliau šiek tiek. Jeigu kam įdomu kokie koilai, tai yra HSD. Ir kiek žinau, ten, kur vešiu restauruoti pas Kupstą, jis nedaro tepalinių, kiek žinau. Kiek kažkada girdėjau, tai jisai daro tik šitus orinius. Va, nes čia ir yra high pressure gas charged. Jie tokį biškį pasinešioja, bet svarbiausia, kad jie dirbtų, tai nuvešiu, protestuosim, padarys, kad sriegiai visi reguliuotųsi, nes dabar ranka tai čia nieko neina pasukti. Tai žodžiu, padarys, kad sriegiai vaikščiotų, pažiūrės, patikrins, ar jie geri ir bus galima krauti atgal į mašiną, toksai lengva profilaktika, amortika. Video blogas, pagaliau išdžiuvo mano šitie daryti stiklos pluoštos sparnų formos. Jau išėmiau priekinius amortikus, kuriuos nuvežiau irgi restauruoti. Tai gal dar šiandien pavyks išimti ir galinius amortikus irgi nuvežti restauruoti. Patikrinti, padaryti, kad sliegiai sukiotųsi ranka ir viskas būtų labai gražu ir tvarkinga. Kol kas tiek žinių. Čia jau susidėjau ratukus paruoštus. Kuo greičiau visus šitus darbus pasidarysiu, tuo greičiau galėsiu šitą mietą važiuoti į dažyklą ir gauti normalų paint jobą ir tvarkingai būtų nudažyta. Tai žodžiu, dabar kažkokiu būdu reikia bandyti čia atkabinti viską ir ištraukti. Dabar tik reikia nukrapštyti viską čia, nuvalyti ir realiai su kėbulu kaip ir viskas ok. Dabar galėsiu pagaliau lysti į bagažinę, pajungti akumą ir pažiūrėsim, ar veikia mano skydelis ir kaip jisai atrodo. Jeigu čia kas nors atsimuša, sulanksto tarkim šitą vietą, aš išpjaunu visą gabalą iš čia, dedu visą stiklo pluoštinį, prikniedinu ir viso. Ir viskas paruošta ir toliau galima lėkti. Nu ir aišku, jeigu kam nors netyčia reikia sparnų, stiklo pluoštinių, galinių, tai galit parašyti, galbūt pagaminčiau. Nupjoviau tas kardeles. Iš pradžių galvojau, kad užteks apipjausinti, bet paskui pagalvojau, nafik čia jų reikia iš vis. Nes realiai yra įskaras ir tos kardelės reikalingos tik tai nuo dulkių. Tai dabar galima krauti 1.8 diskus, kurie yra didesni. Ir jie dabar labai lengvai čia tinka. Tipsas tiem, kurie nežino, 1.8 stabdžiai tinka tik tai su 15 berods ir 14 ratais kai kuriais. Kiek žinau, 13 ratų jau ant šitų stabdžių neina uždėti. 1.6 nuimti, 1.8 uždėti, iškart vizualiai nedidesni. Kol kas irgi dar suportų nedariau, ten nieko nesmeiliavau, nedažiau. Nu, šiaip aišku, būtų galima ir reikėtų gražiai daryti, bet reikia, kad mašina bent jau važiuotų. Negaliu iškentėti daugiau, reikia greičiau spidą pasijungti ir pažiūrėti, kaip jisai veikia ir kaip rodo. Jisai jau čia pats statytas, tik tai dar neįjungtas. Realiai reikia atsirakinti bagažinę
užsidėti akumą ir pasižiūrėti. Kur pliusas? Čia pliusas. Reikia dabar jį įjungti fiškės ir žiūrėti, kas pasidarys. Ir pajungiu apšvietimą ir opa. Kai gerai. Visai realybėje netgi geriau atrodo negu matosi per video. Norėčiau, kad šitas dar šiek tiek ryškiau šviestų, nežinau, reikės pažiūrėti, gal dar ne visus lemputės dega, nes man taip atrodo, kad kažkur kažkas dar nedega. Tai reikia pasižiūrėti. O taip, palyginimui atrodo galiniai, 1.6 ir 1.8 stabdžiai. Tai realiai galima matyti, kad stabdymo plotas buvo kaip vienas pirštas, o dabar bus beveik kaip 2. Šitas 1.8 suportas biški nelabai gyvas, tai geriau šitas restauruosiu. Kitas viskas ok, vaikšto cilindriukai vietoj, bet šitas turbūt dar nerestauruotas, nes matosi, čia dar parūdyja viskas. Čia turiu dar originalus, o šitas pažiūrėjus jau matosi restauruotas yra, nes pagrindinis cilindriukas švarus. Maždaug taip dabar reguliuojasi sriegiai. Ir kažkaip guli man tas filtras. Pasižiūriu, kad jisai per čia taigi tuščias. Stabdžių suportą jau liečia. Bet turiu naują dalykėlį, tai short shifteris. Tokiu būdu biškai greičiau pajudinsim tą mašiną ir greičiau jinai pajudės ir greičiau važiuos į dažyklą.